Sveiki. Labą dieną. Turkijos kariuomenė įsiveržus į Siriją ir pradėjus Sirijos kurdų puolimą, turime tokią keistą situaciją, kada viena NATO narė užpuolė kitos NATO narės Amerikos sąjungininkus, kurdus. Kaip jūs vertinat, ar tai neliudija kažkokio nesusikalbėjimo gilėjančio pačioje NATO? Tai tikrai klausimas yra svarbus ir dėl to, kiek NATO pati yra nuosekli, kiek kalbasi tarpusavyje su partneriais. Kaip suprantu, Jungtinės Amerikos valstijos šiuo atveju jau buvo nusiuntusio signalą dėl kurdų, kad leido Turkijai kaip ir sutiko su tais veiksmais. Tai čia yra gal du klausimai. Viena, kiek Turkijai tokiai valstybei yra vieta Šiaurės Atlanto alijanse. Kitas klausimas yra, kiek NATO laikosi ir yra principinga organizacija, kur jai yra svarbus demokratijos žmogaus teisės principai. Tai galbūt nėra pirminiai klausimai darbotvarkė, bet vis dėl to, nes kaip matome globaliai šiuo metu, man atrodo, vyksta pagrindinė tokia kova, kur vienoje pusėje lemia jėga ir pinigai. O kitoje pusėje bandomas laikytis principų, žmogaus teisių, tarptautinės teisės standartų. Ir tai yra labai pavojingas žaidimas NATO valstybėms lygiai taip pat. O jos laviruoja tarp šitų dviejų principų? Ne, tai nei viena iš mūsų valstybių nėra puiki ir tobula demokratija, tą reikia pripažinti, žmogaus teisių pažeidimų būna, bet ką bando daryti Kremlius ir kitos režimo valstybės, jos bando kvestionuoti, kad neva visa ta žmogaus teisės, demokratija yra savotiška širma ir mes to bandome dengti savo neva imperializmą. Ir ieško visokių dvigubų standartų. Tai bet kada mes išduodame savo tuos principus ar partnerius, nesilaikom nuoseklios pozicijos, aš manau, tai yra gera žinia Kremliui. NATO steigimo sutartyje yra parašyti svarbus dalykai apie tai, kad ši organizacija vienyje valstybės, kurios gina demokratiją, individualią asmens laisvę ir bendrą civilizaciją. Ar šitas NATO steigimo sutarties apibrėžimas atitinka dabartinės Turkijos situaciją? Aš norėčiau tikėti, kad NATO ir turėtų laikytis. Ir čia klausimas, aišku, kaip mums vertinti Turkiją, nes Turkija šiai dienai kreivė jų žmogaus teisių prasme, laisvių prasme eina žemyn. Ir tai, aš manau, kad yra ir iššūkis ir NATO organizacijai, kaip mums elgtis su tokiom valstybėm, su tokiais alijanso nariais, kurios dėja tolstina tų standartų. O kaip turėtume elgtis su tokiais kaip Turkija? Na, aš manau, vėlgi, kaip ir sakiau, yra tas principingumo klausimas. Šiuo atveju atsiras visada teiginčių sakyti, kad svarbiau yra nacionaliniai interesai, geopolitika, o čia tarsi antraeiliai dalykai. Ir aš manau, mes artėjame prie to taško, kur turim pasakyti, kad ne, tai yra esminiai dalykai būrintis mūsų vertybinį alijansą, nes ten, kur yra laimiko jėga ir pinigai, mažos valstybės kaip mes, žinoma, esam nepajėgęs atsilaikyti. Na, kalbant apie Turkiją, problema yra ne tik demokratijos principų pažeidimai, asmens laisvių, bet ir jos flirtas su Rusija, pasireiškintis ir karo srity, bendradarbiavimo karinių ir kitose. Ar gali taip atsitikti, kad Turkija nebebus NATO narė? Aš manau, kad link to artėjama. Ir tų signalų jau būtų anksčiau, bet vėlgi, kaip kalbame apie tokį dalyką kaip NATO, visuomet pirmam žiūrima į tą karinę dimensiją, į geopolitinius dalykus. Ir šiuo atveju, aš kaip sakau, man atrodo, priartėjame prie to kritinio taško, kuomet vis dėlto žmogaus teisės ir demokratija tampa vos nekertiniais dalykais. Ir tai skiria tas Europą nuo ne Europos ar Euroatlantinę bendruomenę nuo tokių valstybių, kurios žaidžia nešvariai. Ir tai, kad Turkija pradėjo artėti su Kremlium, irgi nėra joks atsitiktinumas. Ir tai yra dar kartą mums ženklas, kad jeigu mes darom vien tik tais geopolitinius ir jėgos išskaičiavimus, mes galų gale pralaimėsime. Na, o grįžtant prie Turkijos puolimo Sirijoje, kaip jūs manot, kurdams pavyks savo jėgomis jį atremti ar ne? Na, kurdai jau parodė, kad yra pajėgus atsilaikyti ir iš tikrųjų tenka apgailestauti. Ir tą mes girdime lygiai taip pat Jungtinės Amerikos valstijų viduj balsų, kad
taip išduoti savo partnerių nevalia ir kad tai tikrai buvo vieni iš ryškiausių kovotojų su ISIS. Tai, bet čia jau Donaldo Trumpo iniciatyva palikti savo sąjungininkus. Ir tą labai sunku paaiškinti, ar tai yra vidaus politikos žaidimų kažkoks motyvas, ar tai vis dėlto kažkoks tai manevras galbūt palaužiant, ieškant ekonominių kažkokių tai išskaičiavimų, bet kaip suprantu iš visos kritikos ir Jungtinės Amerikos valstybėse ir Europos Sąjungos valstybėse, tai traktuojama kaip arti to išdavystės. Ir labai trumpai, kaip jūs prognozuotumėt, ar Iranas arba net Saudo Arabija galėtų įsitraukti padedami kurdams ar ne? Na, kad šitas valstybės žaidžia, tai vidurio rytuose tai yra akivaizdu. Kiek jos gali tai padaryti viešai, aš manau, iš to, kaip jos linkusio žaisti žaidimus, dažniausiai tai daro ne viešai. Tai aš manau, kad viešo pareiškimo ar palaikymo... Padėti ginklais gali kurdams? Netiesiogiai tikriausiai galėtų. Ačiū.